Labas vakaras visiems, sveiki sulaukę didžiulės sporto šventės Lietuvoje, bet taip Lietuvos krepšinio sezoną ir turėtų papildyti. Valstijų keliasi į Bilbao klubą, o čia dėjimus iš viršaus ir štai taip. Tos pozicijos žaidėjas ekipoje, geras perdimas čia, Butkevičius, greita ataka ir du taškai su pražanga. Kartą nėra greita ataka, skučas ir rodo ir pieno žvaigždės. Kad ši komanda taip pat gali bėgti į greitus išpolius. Kariniauskas, geras perdavimus ir dar geresnis žaidimas gynyboje. 7. Bet žinoma, tai buvo visiškai kitos komandos. Tokiu gana aukštų penketų sudėjus visus žaidėjus, o čia Jarumbausko puikus prasiveržimas. 3 žaidėjai iš karto prie Petrilevičiaus, gražiai ištampyta gynyba ir 3 taškai pataiko. Kurios su kamuoliu išbuvo Vilniaus rytas, nerado galimybių, po to atrodo tarsi ataka nebloga, bet taškų nėra, o čia... Žaidžia vienas prieš vieną, na ir puikiai. Vaidas Kariniauskas įveikia. Tikrai yra laiko, 8 sekundės, Radzevičiaus perdavimas, Kariniauskas. Ne viskas buvo. Pieno žvaigždžių penketukas, Arnas Baručka. Girdžiūnas, geras perdavimas ir Ivanas buvo. Puikiai šį kartą Nisevičius, greita ataka ir dar kartą nesėkmingas šio Vijurko žaidimas. Galės joje rungtyniauti galbūt ir Gytis Radzevičius, geras perdavimas ir Gyčio Radzevičius. Reikia čia priprasti, o čia štai toks perdavimas ir Konevas. 3 iš 4, tikrai neblogas tikslumas, o čia dėjimas iš viršaus. Į žaidinės kamulį vienas kartu su kitu, čia štai toks prasiveržimas ir Kuzonas dažniausiai nemeta čia, o Simas Jarumbausko štai taip techniškai įveikia. Skučas, dar vienas geras perdavimas ir Paulius Petrilevičius toliau karalė. Pataikė 5. ir 6. Komandos tritaškį, dar ir perimtas kamuolys, Butkevičius ilgai išsilaiko ore, 2 taškai. Kalbant apie rytą, bet sakyčiau, kad neatspindi to, ką matėme šiame mače, o kova tikrai buvo labai atkakli. 76-66 rytas iškovoja pergalę, neįmetė 17 taškų per šį kėlinį. Nepasvarbu.